kaip galima gyventi, kai nematai medžių? Beveik 70% miškingumas viso Varėnos rajono. Tai yra labai daug, palyginus su Lietuvos viduriu. Kaimas tai yra tokia stichija, kur niekas iki galo nėra taip jau labai reglamentuota, suplanuota, niekas nėra taip iki galo aišku, kur tu esi, daugiau ar mažiau kūrėjas. Anachronizmas, jeigu kaimo žmogus nepasirinktų arbatžolių vasarą. Žirgai kalbasi, bet net kaip žmonės daugiausia garso signalais, tai žirgai komunikuoja kūno kalbą. Ir ta kūno kalba yra išmokstama ir žmogaus, ir jeigu tu su visais draugiškas, nesistengiant netgi, tai tada ir kiti su tavim bus draugiški. Vis atsiranda žmonių, kad atžiūrė, aš nežinojau, kad čia yra tų žirgų Varėnai. Aš ieškojau ten Vilniuje, Kaune, o va čia visai šalia. Pirmasis mano gal tas įlindimas į žirginį pasaulį, tai buvo 4 metų. Tai 11 metų mes dabar va gyvenam senoji Varėna. ...2006 metais šitas bitynas atsirado. Didžiulis piečius aplinkui tu visokio, tai reiškia traukia tuos pjaustai korius. Kai visas varbi medom, kai neturi kur nusivalyti, nusilaižyti. Ir tai šitas man yra sudėtingiausia. Meškom turbūt yra paprasčiau, nes jos gali apsilaižyti, o tu čia vis tiek dirbi su tinkleliu. Mano vidurkis aš skaičiau apie 2 kg iš avilio. Šiuolaikiniai bitininkai gali iki 100 kg. Klauso nuo to, kaip intensyviai bitininkaujama. Jeigu aš išvažiuosiu toliau, aš nebūsiu prie Krūčiaus. O čia yra labai trumpas ir paprastas paaiškinimas. Kasdien reikia būti čia. Augini ir matai, kad jis čia džiaugiasi tas augalas. Yra išvažiuojantis, yra pasiliekantis. Ir tie, kurie važinėja, atvažiuoja pas tos, kurie pasilieka. Kraštovaizdis svarbiausia, gamtinis, tikras, nedaug paliestas. Toks etnologas Gintaras Beresnevičius yra rašęs, kad kiekvienas persikraustymas yra mirties repeticija. Lipau, paskui kai užlipau, jos mane užpuolė, galingai užpuolė, aš dar nebuvau pasiruošęs nusileisti, tai ten reikėjo ekstremaliai nusileisti. Čia 4-5-6 metrai taip jau. Ten tu rankom turi išimti, nusileisti, taip toliau. Tai būna košmaras. Išsitraukiau 49 gelonis. Kartai aš galvodavau, ko aš čia užsiėmiau. Šiaip va, pats lipimas ten, man patinka, aš galiu medžius lipti, taip. Tėtis daugiausia padeda fiziškai darbuose. Kada gali, pajodinėjom kartu kažkur, kaip laiko pralydamas toksai kitoks. Mama joja retai, bet irgi joja. Brolis dabar jau pradeda vis daugiau įsitraukti. Jisai pradeda supras, kad okay, mes turim žirgus, kodėl aš nejoju, jeigu jie kiekvieną dieną man po langais vaikšto. Varėnoje gyventama, aš pažįstu beveik visus, bent jau bendraamžius. Tu bet kur eini, tu sutiksi tuos pačius žmonės, visą laiką pasisveikinsi su kažkuo. Mūsų Varėnos bendruomenė yra labai šilta ir artima. Čia gera gyventi.
ir mes eterį. Tai labas vakaras visi mėly Lietuvos ir užsienio triatlono sporto mylėtojai. Sveiki, kolegos, bendražygiai, malonu vėl susitikti, pagaliau po karantino išlindus ir susitinkame Varėnoj, jau antri metai išėlės. Iš techninės pusės iš karto atsiprašom, kad keliam dabar video, kuris iš anksto yra rašytas, mėginom pasileisti laivą, bet čionais Varėnoje gausit šiek tiek polisio ar nuo interneto, kadangi gan sunkiai gaudo, tai va tokiais būdais ir komunikuojamės. Jo, tai ne visai iš anksto, nes kaip ir aštuntą būtų buvę pačiu laiku, tai iš anksto būtų buvę prieš aštuonias įrašyta, bet va jau saulė nusileido, tai turbūt ir pradėsime pirmiausiai nuo parkavimo. Jo, tai pirmi svarbiausi dalykai, tai yra parkingas, savo ekranuose dabar turėtumėt matyti žymėjimą dešiniai pusėje, tai neturėtų, o bus mūsų organizatorių pastatyti tokie gal metro aukščio lentelės, kuriuose bus irgi triatlono turės žymėjimas su parkingo ženklu, tai tos vietos jūs ir turėtų nurodyti, kur praktiškai yra patogiausia parkuoti mašinas. Taip pat savo žemėlapiuose, atsiprašau, kairiai pusėje irgi matot pagrindinės vietas, kur yra patogus parkavimas. Prašom nevaryti mašinų tenais, kur yra parodyta į Lietuvos gatvę, kur yra pažymėta plytomis, nes tenais tiesiog bus tranzito zono, techninio personalo vieta ir tiesiog neapsisunkinkim patį savo dalyvavimą. Tai parkuojam, jeigu gali, Miškininkų gatvė, Šilo gatvė, berods ten yra Vytauto gatvė. Viskas labai arti, tikrai nereikės toli eiti ir neštis daiktų ir vežtis, tai iš tikrųjų būkim sąmoningi ir patys savo pasilengvinkim gyvenimą rytoj. Tai va, tai apie parkingą tiek man, tai kada rytoj galima atvykti, numeriukus rinkti taip toliau. Tai nuo 6.30 standartiškai registratūra atsidaro ir galite atsiimti dalyvio paketus, visi įskaitant ir sprinto ir trifan, visų distancijų dalyviai gali atsiimti nuo 6.30 ryte. Matyt, nedaug taip anksti bus atvykusių, dalis atsiėmė jau šiandien, o išduodam numerius iš esmės iki 2 valandos, iki 14 valandos, nuostatuose parašyta iki 12, bet trifano, kurių startas yra 15 valandą, išduodam ir iki 14 valandos. Norėtumėm, kad ne vėliau, nes iš tikrųjų mes galutinius jau dalyvių skaičius turim matyti ir dalyvius pasitvirtinti sistemoje bent lygus valandai iki starto. Ties ar spėjau užmestą, kiek dalyvių turim šiemet? Na, žada rekordinį skaičių dalyvių. Panašų skaičių turėjom tik vieną kartą, tai praėjusiais metais paskutiniame etape Druskininkuose. Jeigu neatvyks tik 10%, kaip standartiškai būna neatvykusio, tai turėsim 450 dalyvių rytoj. Įspūdinga. Ok, tai tada toliau nebestrukdom, einam iš karto link plaukimo rungties, ne, tai mašinas kur parkuoti žino, dar siūlom labai įdėmiai įsiskaityti nuostatus, peržvelgti visą informaciją, visą tiek starto laikus, tiek numerėlių atsiėmimus, taip toliau ir to pačiu parkavimą. Tai man tai plaukimo rungtis naujovės ir kokias mes tas naujovės galim iš karto pristatyti. Tai naujovę jau buvom pristatę, bet ne visi iš tikrųjų pastebėjo tą pranešimą, nes klausimų gavom ir vėliau. Tai startuojam su rolling startu vadinamu, taikoma šį praktiką daugelį užsienyje vykdomų varžybų, komforto, saugumo šiek tiek suteikia dalyviam. Ir manau ir patiem organizatoriam yra paprašiau gelbėtojams sekti, kai žmonės startuoja pagal savo plaukimo greitį ir nesigrūda per galvas po to vieni kitiems. Tai bandysim rytoj startuoti, šiek tiek yra siauriau nei planuota starto koridoriuje, tai dar iš tikrųjų rytoj patikslinsiu galutiniam briefinge, ar išleisim po 3 dalyvius kas 3 sekundės ar po 5 kas 5 sekundės, kaip planavom. Kaip ir viską, niekas nesikeičia, 4 greičio zonos, pirma plaukiantis greičiau negu per minutę 35 100 metrų, antroje zonoje rikiuosis tie, kurie plaukia tarp minutės 36 ir minutės 45 100 metrų, trečioje tie, kurie vis dar iš 2 minučių greičių plaukia ir paskutinėje tie, kur lėčiau nei 2 minutės tempu plaukia. Ir ką, manau, kad bus iš tikrųjų komfortabilus plaukimas, yra gana seklu visą laiką, rankomis nesekėt, bet
mano ūgio ar panašiai 2 metrų žmonės, tai bet kur turbūt vidurį ežerą net atsistot galėtų, matosi dugnas, nors ir vanduo nėra labai skaidrus. Tai plaukia olimpiniai distancijoje 2 ratai, su vienu išlipimu į krantą. Reikės apibėgti kūgelį, kuris bus ant laiko matavimo kilimo, taigi turėsit ir tarpinį rezultatą savo vieno plaukimo rato, o sprinto distancijos lauks vienas ratas, taip pat po vieną ratą mažą bus akvatlono 100 metrų, 200 metrų plaukimuose ir trifano 200 metrų plaukimo. Jo, tai labai gerai, kaip tik tu pačiu metu užsiminė apie rezultatų stebėjimus ir nuėjimus, tai iš tikrųjų šitą sezoną irgi toks truputį didesnis patogumas, kadangi praeitais metais ir dar praeitais vis ieškodavo, kur live rezultatai, ir jie kartais pasimesdavo. Tai dabar iš tikrųjų nuėjai iš karto į triatlonu.lt puslapį, matysit nuorodą į Varėnos triatlono rezultatus. Tai turėtų būti patogu. Puslapį tiesiog, kur registruojantis būdavo registruotis, spausti mygtukas, tai dabar vietoj to ties rezultatai gyvai berods. Taip. Ar maestro turi dar ką nors pridėti apie plaukimą? Tai kepurėlės. Kepurėlių nėra, gal dar kartą pasikartojom. Tiksliai, taip. Šiemet kepurėlių dėja neturim. Ten neverta turbūt labai smarkiai gilintis, ieškot kaltų. Iš tikrųjų užsakymas kaip ir buvo padarytas, bet prasidėjus pandemijai praradę šiek tiek pinigų, praradom ir kepurėlių užsakymą. Galėjom bandyti užsakyti vėliau, skubų užsakymą padaryti, bet vėlgi, būtų tekę kažko atsisakyti varžybose, tai tiesiog praėjusiais metais turėjom kepurėlės, kurios nebuvo labai kokybiškos, tai pirkti vėl nekokybiškų nesinorėjo, o kokybiškų teks turbūt palaukti jau kito sezono. Galbūt, gal atsiras, atsigaus žmogus, kuris dingo ir tas kepurėlės turėsim, bet mažai vilties dėčiau į tai. Tai naudoti galit savo, anksčiau mūsų išduotas, anksčiau patys, kur nusipirkę turite ar kitose varžybose gavę. Numerių, jeigu senų kažkokių ant jų turit, būtų gerai jų neturėti, kad tiesiog nesiklaidinti mums, bet kepurėlis iš esmės dabar, kadangi neišduodam, nėra privalomos ir numerių ant jų nebus. Ar vandens temperatūrą žinai plius minus matavot? Vandens temperatūrą matavom, 23 laipsniai yra dabar, metro gylyje prie kranto, bet pats plaukiau, tai iš tikrųjų srovės yra ir skiriasi vandens temperatūra gerokai. Na ir nemanau, kad per naktį sušilstas vanduo, tai olimpinė distancija tikrai gali ruoštis plaukti su hidrokostiumais, o sprinto distancijos dalyviams patikslinsim rytoj likus valandą iki starto, bet manau irgi 99% jog galės plaukti apsirengę hidrokostiumus. Tvarkoj, tai tada judam link sekančios rungties, tai link tranzito ir link dviračių. Tranzito tiesa prabėgimas, man atrodo, šiemet yra žymiai trumpesnis negu praeitais metais, nes praeitą met Varėnui reikėjo prabėgti nemažą ruožą, dabar tranzitas bus žymiai arčiau, tai čia prabėgimas apie 100 metrų galbūt gaunas ar ne, ar panašiai. Taip, gal net ir mažiau kokio 80 metrų iki tranzito zonos, na įprasta, sakykime, atstumas iki tranzito zonos ir manau, kad ir plaukimo laikai gali būti labai geri, nes plaukimo laiką fiksuos iš karto išlipus iš ežero, kas seniau būdavo, kad fiksuodavom jūsų laiką įbėgus į tranzitą. Tai naujoviai, taip, trumpesnis prabėgimas, iš tranzito išvažiuojat kaip standartiškai per priešingą pusę neįbėgot iš plaukimo ir pereinam iš karto tada gal į dviračius. Jo, nu tai dviračiuose turim šiokį tokį vizualizaciją, tai trasa iš tikrųjų jinai nesiskiria nuo praeitų metų, viskas tas pats, šiek tiek pavažiuosim Varėnos miestu ir po to tiesiog judėsim plentu link Matuizų miestelio. Trasa lygi dviračių gan, nors galima ir čia nais matyti reljefas šiek tiek kalnuotas, bet kiek praeitais metais atsimenu, dalyviai sakė, kad trasoje galima tikrai vidurkius gerus laikyti. Bus du ratai olimpiniai distancijai, vienas ratas 20 km, tai kaip ir sakiau, važiuoja tik į Matuizų miestelio, jų turnas, apsisukat atgal, grįžtat vėl per tą pačią vietą iki tranzito zonos, tranzito zoną apsisukat, iki Matuizų ir atgal. Sprintas vienas ratas, nu tai va, čia realiai kiek, vienam ratui 200
200 metrų sukilimą. Jo, tai nėra mažai. Nu, nėra mažai, bet kalnai negalingi, iššokti galima iš eigos ir šiaip kalniukais, jeigu užvažiuoji, tai nuo jo ir nuvažiuoji. Tai greitai laikyti galima gerą, danga gera. Tik tai dėmesio, aišku, turim kaip visada pasakyti dėl eismo. Eismas pilnai uždarytas yra tik tai pirmoje atkarpoje per miestą, Alytaus gatvėse. Taip. Taip, tai iki išsukimo į regioninės reikšmės kelią, link Matuizų, kuris veda, yra pilnai eismas uždarytas, abiem kryptim važiuosite tik tai jūs, dviratininkai, o toliau jau bus ir automobilių eismas. Jisai bus ribojamas, jo greitis, ir bus stabdomi visi automobiliai iš visur išvažiuojantis, bus įspėjama, kad vyksta varžybos. Pagal galimybės galbūt stabdysime, iš vis neleisime važiuoti, galbūt trumpesnės distancijos startuose, kur dalyvauja ir nepilnamečiai, tai eismo gal nebus, nes ten trumpa distancija, tik tai 5-3 km pavažiuoti reikia ir apsisukti jiems, nes pirmi du yra čia mieste, kur pilnai uždarytas eismas. Tai mes iš savo pusės iš tikrųjų darome viską, ką galime, tai likusi dalis yra prašymas jums irgi, nuleidę galvų nevažiuokit, iš tikrųjų dar Lietuvoje nėra to visiškai dalyko įmanoma padaryti, tai yra klinai uždaryti kelius varžyboms, ypač tokius kelius regioninės reikšmės, įstatymai, biurokratija ir visa kita. Turim prisitaikyti, darome geriausia, ką galime, yra ribojamas eismas, kaip minėjau, stovės mūsų žmonės, stovės policijos pareigūnai, tai vis tiek stebėkit kelią, stebėkit dalyvius, prašymas, aišku, nedraftinti, tai yra nevažiuoti grupėje, bus 4 teisėjai, kurie važiuos motociklais, stebės jūs, nuobaudos didelės, padidintos nuo praėjusių metų, iš tikrųjų, neįsivelkit nuo pirmo etapo į nešvarų žaidimą, nepasiduokit silpnybėj, norui kažką čia savo laimėti, kažkokio greičio, kažkieno kito sąskaitą, tiesiog būkit sąžininkai prieš save ir būsim saugesni, o kitais metais žiūrėsim, gal turėsim kažkokių naujovių ir dalį etapų galėsit sąžiningai sauliaisti važiuoti grupėje. Jo lab, kad trasa yra didelė, ratas 20 km, tai iš tikrųjų draftą pastebėt, na, jau nebus sunku, nes iš tikrųjų dviratininkų kiek 100, jeigu 50, tai turėtumėt pakankamai išsiskirstyt po visą trasą. Tai jeigu pamatysim tokius jau galimai draftinančius, tai iš automatiškai jis baudos, nes nu, nebus tokių variantų, kad 50-50. Okay, po dviejų ir po vieno rato grįžtam atgal į tranzitą ir iš tranzito išbėgam į bėgimo trasą. Man tai tu čia šiandien liktais prasibėgai? Jo, bėgimo trasą neprasibėgau, prasivažiavau, bet viskas gana aišku, va, matom iškart vizualizacijai. Iš tranzito išbėga tiesiai ir suksitės į dešinę, viskas aiškiai nužymėta ir bėgsit tuomet dviračių taku iki U-turn, pilno apsisukimo aplinkų gelius prie tokios pavėsinės grybo formos, kaip priklauso Varėnai. Ir tokie jūsų laukia 4 ratai. Į finišo arką bėgti reikės tik vieną kartą finišuojant. Olimpiniai distancijai 4 ratai, sprinto distancijai 2 ratai. Tai kaip Druskininkų etape panašiai lygiai grečiai šalia yra prabėgimo koridorius ir šalia yra finišo koridorius. Tai finišo koridorių vieną kartą bėgat, sprinto distancija po 2 ratų, olimpinė distancija 4 rate, kai finišuojat. Gal nieko baisaus neatsitiks, jeigu netyčia prabėgsit, laiką jums užfiksuos, bet prašytume bėgti kaip nurodyta, ženklai stovi, next lap to finish, tai reiškia į kitą ratą ir į finišą. Tai ką, tiek. Prašytume, aišku, jūsų, kas atvažiuoja kartu, palaikymo komandą, kad irgi būtumėt sąmoningi, nevaikštutumėt, nestovėtumėt ant bėgimo trasos, ant dviračio trasos, nes na, mes nepajėgus jūsų visų kiekvieno sugaudyti ir įspėti, kad neliptumėt. Suprantam, kad norisi kuo arčiau savo artimųjų pabūti, duoti 5 ir panašiai. Primenam, kad pagalba iš šalies draudžiama, nepaduokit nieko gerti, nepaimkit iš jų jokių daiktų, nes už tai irgi yra baudos ir galima diskvalifikacija. Tai triatlonas toks sportas yra, kur visokių tokių įdomių taisyklių yra, tai
laikykime jų. Tuom tas sportas ir žavus, matyt, dėl tų taisyklių kiekio. Tai ką, tai nežinau, jeigu turite klausimų, dar po šito video klauskite, šiandien dar iki vėlumos atsakysime jums. Jo, dar matysim. Tai trumpas rekapas, stebėkit ženklus parkavimui, kad nepristarytumėm vieni kitiem problemų. Nepamirškit pasimti savo plaukimo kepurėlių, arba tada plaukit be kepurėlių, nes kepurėlių nedalinsim. Tada nepasimeskit, kad bus rolling startas. Sustoti pagal savo plaukimo pajėgumą, bus nužymėti keturi koridoriai, vienas koridorius su keturiom zonom. Nu ir nepameskim galvos, ko gero, šitas yra svarbiausia taisyklė. Grįžtam po tikrai tokio įdomaus laikotarpio, kelių mėnesių, per kuriuos kai kurie labai daug pasportavo, kai kurie visai apsileido. Na ir sakyčiau šventė, pirmasis triatlonas Lietuvoje šį sezoną. Ir su rekordiniais skaičiais čia, manau, gali būti įtaka to, kad visi Lietuvoje ir naujovių kažkokių, naujų užsiėmimų ieško dalis žmonių, tai naujokam patarsim neskubėti, pasimėgauti, ypač kas trifan dalyvauja, tai fun žodis yra esminis. Ir, o tie mūsų, kurie senbuviam, kurie jau labai smarkiai esat pasiruošę, tai na, siūlyčiau vis tiek nepamesti irgi galvos. Ir išsiaiškinti santykius paskutiniai rungtį, kuri jau sąlyginai yra saugiausia, nei nusiversi dideliu greičiu, nei kas gali atsitrenkti ir nuskęsti nepavyksta. Tai jeigu paeisit pavargę, tai nieko baisaus, mes nepyksim ir už tai baudų nėra. Tiesa, jeigu baudą gausit, privalot atstovėti nejudėdami, nekalbėdami, nes jeigu kalbėsit, klausit teisėjas už ką, kas ir kodėl jums laikas nebus fiksuojamas. Keiktis negalima, nes už tai diskvalifikuot galim. Ir atstovit baudą, o aiškintis po finišo galite jau tada su vyr teisėju. Jeigu norėsite, galėsite teikti pretenzijas ir aiškinsimės po to. Bet ne varžybų metu. Jeigu bauda skirta, reiškia skirta už kažką. Jo, ir nepamiršit, kad atstovėt nuobaudą ir pamatyt savo numerėlį ant nuobaudų lentos yra jūsų atsakomybė. Tai nėra organizatorių atsakomybė. Organizatorių atsakomybė yra užrašyti jūsų numerėlius ir taikomą nuobaudą. Aišku, iš geros valios dažnai būna, kad organizatoriai ir jum pasako, kad toks ir toks numerį turi nuobaudą. Taip. O šiaip penktas sezonas, valio, biškį jeigu pastrauksiu, pamatysi mūsų penkto sezono atidarymo tentą. Tai iki susitikimo rytoj. Čiau. Čiau.